Žalia rodiklė. Laida Žalia rodiklė remia autoservisų tinklas Bosch Car Service. Mums rūpi jūsų saugumas. Sveiki žinių radio klausytojai, prie mikrofono žurnalistas Vitoldas Milius. Jūs klausote žinių radio laidos Žalia rodiklė. Šios dienos tema – nauji naudoto automobilio pardavimo metodai. Su įmonės Longo LT vadovo Pauliumi Valiukėnu kalbėsime apie tai, kaip keičiasi pardavėjų ir pirkėjų santykis, apie pirkimą internetu ir prekybos automobiliais ateitį. Labą dieną, Pauliu. Sveiki. Tai kažkada jau kalbėjomės, prabėgo nemažai laiko, pasaulis keičiasi, gyvenimas keičiasi. Porą metų tikrai turėjom tokių keistų automobilių pasaulyje, tokio pardavimo pasaulyje ypatingai, nes stipriai trūko automobilių tiek naujų, tiek akivaizdžiai ir naudotų. Klientai, žmonės, norintys pirkti automobilį, buvo pastatyti į tam tikrą padėtį, kai jie turėdavo arba laukti, arba susitaikyti su bet kokią sakomą kainą, arba ten rinktis, nežinau, važinėjimą ir remontuoti savo senąjį automobilį. Kaip yra dabar? Dabar, aplamai, aš tikriausiai sakyčiau, kad ta naudotų automobilių rinka, kaip ir jūs paminėjot, labai išgyvena įdomius laikus ir neduoda ramybės naudotų automobilių rinkai. Nes jeigu po COVID-o tikrai buvo didelė dalis klientų, kurie laukė, taupė pinigus ir buvo pasiruošę įsigyti automobilį praėjusiais metais, ir gamintojai stengiasi kuo daugiau pagaminti, prekeiviai prisipirkti automobilių ir ateina šitie metai ir prasideda ta tokia vadinamoji krizė, kažkokia visi pradeda apie tai kalbėti, padidėjęs euriboras ir visa tai vėl greuna daugelio planus. Ir dabar, sakyčiau, situacija yra tokia, kad tų automobilių jau daugelio atveju yra ir naudotų, ir naujų, bet nėra tokios paklausos, kaip visi tikriausiai norėtų ir kaip visi įsivaizdavo, kad jinai, kokia jinai bus. Čia gal vasara? Dabar turbūt kiekvieną vasarą šiek tiek sezoniškumo? Vasara būna, bet tą mes jau matėm ir nes kaip pas mus, taip istoriškai pavasarį visą laiką didėjo tie pardavimai, tada vasara šiek tiek aprimsta ir rudenį vėl. Tai vat mes pavasarį to didėjimo nematėm. Jisai buvo toks labai stabiliai panašiai. Ir kai taip atsitinka, tu žinoma jau dėl to kiekvieno kliento turi kovoti, žmogus tą pajaučia, jisai žino, kad jisai gali iš daugiau ko pasirinkti. Ir lygiai taip pat, kaip ir minėjau, dėl to finansavimo klausimo daug žmonių tiesiog atideda ir neskuba priimti to sprendimą įsigyti automobilį. Tai dabar vien tiem žmonėm, kurie ten perka lizingo ar išperkamąją nuomą ar kažkaip, reiškia, ta mėnesinė įmoka stipriai padidėja. Kiek maždaug, nežinau, gal yra kažkoks aiškumas, koks tas skaičius čia vat nulėmė per mėnesį, kad kiek paaugo nuo... Gal taip tas paaugo, tai būtų galima labai abstrakčiai sakyti, bet yra tas dalykas, kad žmonės, jie tiesiog net bijo pasitikrinti arba eiti link to klausimo, nes tas euriboras vis didėja ir jie net patys tikriausiai nežino, kur bus ta riba. Galbūt tu dabar pasirašysi vienokiom sąlygom. Čia kaip su elektros kainom. Tau po kiek laiko jau bus jau kita kaina. Ir dar kitas momentas yra, kad tikrai nemaža dalis mūsų yra įsigėtos pačius būstus su banko paskola. Tai mes ką pastebėjom, kad tie, kiek pakilo būsto paskola, tai tą sumą galėtum skirti įsigyti automobilį. Sumos neliko, sakykime. Jo, galbūt kažkas planavo pirksiu, o dabar tenka už būstą mokėti tą didesnį įmoką. Ir tiesiog nebelieka tos įmokos automobiliui. Kadangi mes esame vis tiek šalis, kuri atsigabena automobilius vienokius ar kitokius iš, turbūt daugiausiai iš Vakarų Europos, dalį galbūt iš Jungtinių valstijų, tenai kokia situacija, ten irgi tas pats, ten irgi yra sulėtėjęs ir dėl to apstojęs pirkimas ir dėl to tie prisigaminę gamintojai tvenkia tvenkinius jau naujų automobilių ir dėl to viskas stoja ir visko daug reikia kažkur dėti. Čia sistemos dalis? Tikrai taip. Ta tendencija yra labai panaši visoje Europoje. Galbūt jau sunkiau man būtų pakomentuoti apie Ameriką, bet tikriausiai ir nesudaro tokios didelės dalies mūsų naudotų automobilių amerikietiški, bet visoje Europoje yra panaši situacija. Ir, tarkim,
galiu paminėti įdomi dabar yra ne situacija, bet Olandijoje, iš kur irgi daug automobilių atvažiuoja, jie pakeitė mokestinę sistemą. Dabar negaliu pasakyti, kiek tai susiję su ta bendra situacija rinkoje, tačiau jų, kaip čia, tikslas yra, kuo daugiau automobilių, tų dyzelinių, išvažiuoti iš Olandijos. Ir jie taip skatina pirkėjus ir pirkti tos automobilius ir juos išvežti. Ką jie daro? Jie pakeitė mokestinę sistemą ir tam tikrą dalį mokesčių pirkėjas gali susigražinti. Bet būtent pirkėjas turi būti iš užsienio. Tai tam, aha, tai išvežti. Iš Olandijos, nu, sakykime, vyriausybinių kažkokių resursų, jeigu perki kokį seną pilką dizelį, gauni dar kažkokį tai kompensaciją. Jo, tai kai tu įsigyji naują automobilį Olandijai, tau priskaičiuoja mokestį, trašos mokestį, taip jį galima pavadinti. Ir tu jį per tam tikrą laiką turi išmokėti. Jeigu tu parduodi kažkada anksčiau automobilį, tai tas likutis, kurį būtų turėjęs savininkas sumokėti, jį valstybė gražina pirkėjai. Tai va tokia įdomi sistema. Užsieniečių pirkėjai. Jo. Tai reiškia, kad, reiškia, nu, o gerai, kalbėkime apie Olandiją, gal ne visur yra tokia sistema, jie tiesiog nori išguiti tas taršesnius automobilius. Ir ką jie nori padaryti? Jie čia vis tik į tą elektromobilių gale ir ateitimi? Tikriausiai, kad vadovaujasi tais Europos Sąjungos nurodymais, labai griežtai laikosi ir daro taip, kaip pasakyta. Tai aišku, ir kitos šalis bando tą daryti, vieni greičiau, kiti lėčiau. Ir vėlgi visai skirtingos tikriausiai yra galimybės kiekvienos šalies. Tai būtent pas mus tikriausiai ir atvažiuoja tie automobiliai, nes kaip čia, nu, tiesa yra tokia, kad mes šiek tiek atsiliekam nuo Europos to klausimu. Mūsų ir automobilių parkas yra senesnis ir jis taip greitai negali pasikeisti, dėl to vis dar yra populiarūs tie, nežinau, vokiški dizeliai ir panašiai. Bet iš tikrųjų gerai, kalbėkim apie, nu, kažkokius tai pavyzdžius, žmonėm labiausiai suprantama, kad, nu, mesgi matom, kas važiuoja Lietuvoje, kiekvienas vairuotojas akimis mato kitus automobilius. Ir tie, už kuriuos jau galima gauti tą kompensaciją, tai reiškia, kad ir geresnė kaina, ir tas, kuris perparduoda, ir tas, kuris galutinis pirkėjas yra, nusipirka visai turbūt gerą automobilį, pakankamai neseną, nes ta taisyklė turbūt galioja ir tokiam, nežinau, 5 metų senumo Passatui, kuris Lietuvoje yra geidžiamas, jeigu yra geros būklės. Tikrai taip. Tikrai taip, ir tie ir yra tikriausiai populiariausi tie modeliai, tai tie patys Škoda Octavia, Superbai, Opel Astros, tikrai patikimi, tvarkingi automobiliai, kurie ten, jeigu 5 metų senumo, jie dar tikrai ilgai tarnaus ir nesukels jokių problemų, ir juos galės ir sugebės žmogus Lietuvoje įsigyti, skirtingai negu kokia situacija yra su hibridais arba elektromobiliais tais pačiais. Aha, tai dabar perikim va taip automatiškai prie tų hibridų ir elektromobilių, kadangi vis tiek elektromobiliam turbūt tai beveik daugumoj valstybių yra taikomos tam tikros, na, subsidijos, tam tikri arba, na, atleidimai nuo mokesčių kitur, nes jie baisiai dideli, tai tas atleidimas jau tą automobilio kainą padaro tikrai patrauklę. Dėl hibridų tai turbūt įvairiai yra, nu, vienur yra, kitur nėra, ir tokia reikia labai žiūrėti pagal valstybę, tai aš tikrai žinau ir girdėjau iš savo kolegų užsienio žurnalistų, kad jie ir sako, kad, nu, tas įkraunamus hibridus tai ir perka, tai tik dėl to, kad jo niekada gyvenime nieks nekrauna, bet važiuoja ten to benzino, bet perka dėl to, kad, nu, tiesiog apsimoka pirkti, ne, yra palaikymas. Elektromobilis yra šiek tiek kitaip. Ar, Pauliau, matosi pas mus, na, jūsų portfelyje, sakykim, kažkoks elektromobilių noro pirkti Lietuvoje, nu, toks augimas? Deja, bet dar ne. Dar ne, ne? Dar... Mes tikriausiai dirbam su ta plačia auditorija, kur toks vidutinės pajamas gaunantis žmogus, ir toks žmogus dar kol kas apie tai negalvoja. Nes vienas dalykas tikriausiai nėra pakankamai tų naudotų elektromobilių rinkoje, kad tu turėtum pasirinkimą, ir pagrindinis kriterijus yra kaina. Tai kaina yra vis dar tikrai didelė tų elektromobilių.
Ir, ir aišku, kitas klausimas yra vėl ta pati infrastruktūra. Nėra tikriausiai ir labai daug Lietuvoje žmonių procentaliai, kurie turi galimybę krauti su automobiliu namie. Tai ir kitas klausimas, mes suprantam, kad anksčiau ar vėliau tai ateis ir tai atsitiks. Ir mes po truputį ir patys jau bandom nupirkti daugiau tų naudotų elektromobilių, bet vėl mes matom, kad ta konkurencija tam pačiam užsienį, ten Olandijai, Vokietijai, būtent kalbant apie elektromobilius, yra ženkliai didesnė, nes juos nori ne tik išvežti kažkur, bet jų nori ir vidiniai rinkoje. Tai, tai tos dizeliukus reiškia mums, reiškia, o savo ten jau toj košiai verda visi, ne, jau ten reikia konkuruoti ir su to vietiniu pirkėjų, pardavėjų, perpardavinėtojų ir tada nebūtinai taip lengva. Jo, ir tada tu, kai matai tą kainą, už kiek tu gali nupirkti ir tu supranti, kad Lietuvoje nieks nemokės tokių pinigų už tą automobilį kol kas. Nes dabar tikrai ir reikia apie tai kalbėti ir visi labai daug kalba ir labai gerai, kad jau vat, būtent naujo automobilių rinkoje tas jau labai stiprus pokytis vyksta, bet tikriausiai nuo dabar reikėtų imti dar 5 metus, kada ir realiai toks apčiuopiamas kiekis tų naudotų elektromobilių jau kaip čia ateisi tą naudotų automobilių rinką. Ir tada mes jau matysim pokytį ir naudotų automobilių rinką. Tai taip, aš turbūt tą euforiją ar tą tos tokius didingus planus ir tikslus užsibrėžtus čia prieš keletą metų ir juos taip pronunsuotus visiems labai atvirai, kur tikrai daugybė žmonių abejojo, tai tos abejonės tarsi įgauna tokį realų jau realią būseną, nes nu, ir net ir kitur, sakykime, ir tose šiek tiek turtingesnėse ar perkančių, kur daugiau naujų automobilių perka gerokai, irgi turbūt ne visur pavyksta vykdyti tuos planus ir taip kaip atrodė, taip kaip užsirašėm, netgi dabar teko kalbėti su Norvegais. Norvegija vis tiek yra visiškai pirmaujanti šalis pasaulyje elektromobilumo prasme ir jie čia vienu momentu jau nusprendė, kad gana čia tų subsidijų, nes ir taip gerai perka ir staiga ir nebėra subsidijų ir tą pačią dieną ir nebėra pirkimų ir nebereikia žmonėm tų elektromobilių, nes žodis apsimoka turbūt yra ne tik pas lietuvį, nes apsimoka pirkti dizelinį pasatą už gerą kainą. Krai, ir jeigu tik neapsimoka pirkti kokio nors kitokio, nieks ir nebeperka. Ir čia turbūt nu, tų iššūkių bus nemažai. Pakalbėkim, Pauliau, apie būdus, apie pirkimo, sakykim, tipus, nes jeigu prisiminsim seną gražią lietuvių istoriją, tai reiškia gaudavom tai senovės laikais talonus ir galėdavom nupirkti naują automobilį, reikėdavo važiuoti kažkur į rytus, kad nupirkti pas kažką kitą gavusį taloną, jis galbūt šiek tiek naudotas automobilis būdavo, bet jų beveik nebuvo, ne? Paskui atsirado vakarai, atsirado turgai, automobilių perpardavinėtai, tralai, skelbimai, ne, nes iš pradžių laikraštį, žurnale, ten autorinka, tada skelbimai, tada internetas, ne, internetas ir praktiškai, nežinau, pasakyk, jeigu klystu, visi, kas nori parduoti automobilį, vis tiek turi jį įdėti į internetą, ne, tas kažkokį tai savo skelbimą. Kitaip. Didžioji dalis. Ar jūs pardavinėjat ir tokius, kurių nėra skelbi? Mes ne, bet aš esu girdėjęs tokių istorijų, kur nežinau, nenori, negalės DK kodų išimti, tai pastato kažkur turgui, gal kažkas eis, pamatys, nu, parduos. Nu, bet čia tikriausiai išimtis tokia. Bet realiai jo, jeigu tu nori parduoti ir kaimynas neperka, tai tu turi įdėti skelbimą. Ir, reiškia, vis tiek labai nemažai nenaudotų naujų automobilių pardavėjų irgi kalba apie besikeičiančią pačią sistemą, nes tie rūmai, stikliniai namai, jie kainuoja daug, ypač ten brangstant energetikai, tai suvalgo tikrai labai didelę dalį, ten žmonių atlygiai ir ta suvalgo visą pelną ir visi galvoja, kaip čiagi galima pardavinėti kitaip, kaip nors pigiau, pristatyti žmonėm į namus, ką kai kurie jau ir daro, sakykim, tiek Tesla, sakykim, tam tikrose šalyse veikia tokiu būdu. Kaip sunaudoto automobilių paties pardavimo formato ateitimi, ar gal net jau ir dabartimi, ar yra kažkokia kitokia įskyrus įdėti ten į Auto Plius autogidą? Tai
jo, tas iš principo įdėjimas į portalą ar į kažkokį savo puslapį ir yra tikriausiai dabar pagrindinis kanalas, nes viskas keliasi į internetą. Tai aplamai tikriausiai vienas iš brangiausių mūsų resursų yra laikas ir visi dabar labai taupo ir saugo tą savo laiką ir tikriausiai važiuoti ten savaitgaliais, vaikščiot po aikštelės ir ieškoti automobilio nėra labai efektyvu, kai tu gali tiesiog atsidaryti, išsirinkti ir konkrečiai nuvažiuoti ir pasižiūrėti. Tai tas jau keičiasi ir atsiranda netgi ir tas, kai klientai net ir įsigijo automobilį internetu, jo nematė. Aišku, tai dar labai apsunkina ta visa pati naudotų automobilių rinka, kokia jinai buvo iki dabar. Tos istorijos gerosios. Jo, tos istorijos, tie nesąžiningi pardavėjai, nes kai kuriems žmonėm net nesuvokiama, kaip tu gali pirkti automobilį, taigi ten bet kas gali būti padaryta. Ir tikrai daug kas ir taip anksčiau darydavo ir bandydavo apgauti. Tai, bet yra tikrai įmonių, kurios dirba sąžiningai, stengiasi dėl savo klientų. Ir jeigu jos suteikia tam tikras garantijas, kad tu gali gražinti automobilį, jeigu kažkas atsitiko, kad tu gausi visus oficialius dokumentus, kad tu padarysi sąskaitą ne kažkokiu privatu žmogaus, tai klientui tada yra ramiausiai, turi užtikrinimą. Tai blogiausia atveju gražinsi, ne? Jo. Čia kaip batus, nusipirkai, spaudžia, užsidėjai, nepataikiai. Jo, tai... Jo, ir mūsų atveju mes tikriausiai ką išmokom ir vienas gal toks geras dalykas, ką išmokom per COVID-ą, tai vat būtent ir parduoti automobilį internetu, nes tuo metu buvo viskas uždaryta, daryk ką nori. Ir tuomet, kodėl nepabandyti, mes nieko neprarasi, jeigu pabandysi. Ir iš tikrųjų pabandėm ir buvo tų žmonių kiekvieną savaitę, kur vėlgi mes visą laiką gali, bet kuris pardavėjas pasiūlyti, aš jums atsiųsiu video medžiagą, nufotografuosiu, jeigu yra kažkokių pažeidimų. Kuo tu atviresnis ir sąžiningesnis būsi, tai tuo labiau tas klientas pasitikės. Ir taip ir buvo tokių klientų, kurie perka automobilį ir mes jį pristatom ir klientas džiaugiasi. Ir tikriausiai po to toks čia grandinė reakcija vyksta, kai žmonės pamato, kad tą galima iš tikrųjų daryti, kad čia nieks neapgaus. Kai kažkas parekomenduoja, yra tikrai buvę, ir kai kaimynas pirko, tada kitas kaimynas, kodėl ir aš negaliu. Tai aišku, vėlgi, tai ne kiekvienam yra tikrai klientui. Tu turi jau žinoti pakankamai tiksliai, kokio automobilio tu nori, arba gal tu esi įbandęs kažkur tai. Nes jeigu dvejoji ar tu dar rinkiesi, tau bus per mažas, per didelis, tada jau suprantama, kad visą laiką liks kažkokia dalis žmonių, kurie norės pabandyti automobilį gyvai prieš jį perkant. Bet tas ateina. Ir kaip jūs paminėjot, kad tie visi pastatai, jie kažkokios pridėtinės vertės nesukuria. Tai galbūt yra geriau iš tikrųjų investuoti į tą automobilio būklę, kokybę, aptarnavimą, garantinę aptarnavimą ir klientui tai tikrai daugiau naudos atneš, negu kad jis ateis į gražų pastatą pasipardavėję. Tai ta istorija jinai tokia yra, nes naujų automobilių gamintojų reikalavimai buvo tokie labai ilgus metus ir tie rūmai, jie vis gražėjo, aš atsimenu, tie reikalavimai vis didėdavo, jie kažkiek laiko netgi pasikeisdavo, ten net nespėdavo nusidėvėti viskas, o reikėdavo pakeisti į naujus ir pirkti reikėdavo ne kažkur tai ir nepasigaminti Lietuvoje čia ar Lenkijoje pigiau, o nupirkti iš ten, kur reikia ir aišku, kad visa tai vis tiek susiskaičiuodavo į tą galutinę automobilio kainą ir visiškai, visiškai aišku, kad tam klientui, kuris važinėjo to automobilio ir visiškai beviltiškai yra susimokėti už stendą kažkokį, kuris stovi tam tuose rūmuose. Tai taip, tas iš tiesų taip, bet tie įpročiai ilgai turbūt keičiami ir daug žmonių va taip pasitikė ir perka, vadinkim, tai nežinau, nematom ten ar... Tai tokių, kur grinai nematom perka, tai yra mažuma dar kol kas tikrai, ten aš sakyčiau, kokie 2-3 per savaitę, tarkim, žmonės. Tai nemažai, aš sakyčiau. čia vėlgi, kai pažiūri bendrai, kiek Lietuvoje tų automobilių parduodama per mėnesį, tai kartais net ir sunku suvokti tą skaičių. Kiekvieną mėnesį ten virš 10 tūkstančių naujų importuojimų registruojama. Čia naudoto, ne? Naudoto. Per metus Lietuvoje parduodama apie 30 tūkstančių naujų automobilių per metus, per 12 mėnesių. O per mėnesį naudotų
naudotų, ten naujų importuotų, naudotų ir registruojama. Pirmą kartą registruojama būna 12-13 tūkstančių. Tai, nu, tai per 2-3 mėnesius, reiškia, pasiekėm metų naujų automobilių skaičių. Tai ta rinka yra milžiniška ir aš sakyčiau, visas tas pokytis net ne nuo pirkėjų priklauso, nuo mūsų, nuo pardavėjų. Kuo mes būsim sąžiningesni, kuo mes labiau stengsimės dėl kliento, tuo labiau jie pasitikės ir aplamai tas požiūris pasikeis tą naudotų automobilių rinką. Nes dabar tikriausiai, jeigu pasakai, kad tu pardavinė automobilius, tai nu, nepagalvos iš geriausios pusės. Galvojau, žulikas turbūt. Jo, kad kai jau kažką tu ten darai, tai vat labiausiai ir norėtų su to, kad kuo daugiau atsirastų tokių pardavėjų, kurie iš tikrųjų stengtųsi dėl to kliento ir mes tada pamatysim tikrai didelį, aš sakyčiau, pokytį ir proveržį naudotų automobilių rinkų. Tai aš tada, Pauliau, to ir linkiu, kad taip ir būtų, nes tikrai žinau, kad dirbat sąžiningai. Ačiū už pokalbį. Šiandien mūsų laidoje svečiavosi Longo LT vadovas Paulius Valiukėnas, laidą vedžioja žurnalistas Vitoldas Milius. Būkite sveiki ir vairuokite saugiai. Žalia rodiklė. Laida Žalia rodiklė remia autoservisų tinklas Bosch Car Service. Mums rūpi jūsų saugumas.